Lietuvių mokytoja tikina, kad skaitant knygas pasidaro aišku, kam žmogus gyvena. Nu, pasirodo, kad nelabai. Gyveni, kažko sieki, pyst viskas dingsta. Staiga į be paaiškinimų. Kas iš to? Bet aš dabar jau žinau, kad gyvenims yra debils. Prieini kal tavo į dantis. Kas iš to? Gyvenims ne tik debils, jisai dai padėlkė. Fufleks. Dokumenčiukus turi? Tai čia ne mano, čia aš jau pro šalį draugelis paprašė pastovėti. Ką čia žiūri taip vėlai? Vokiečių kanalą. Čia nesuaugusiems kartais? Bet tu iš nevaiksi. Vokiečių mokos, man taip žodžiai geriau įsimenu.